the wicked, I'm bad and I'm blessed. Put it to the test, for the rest there ain't no contest. So what's next? Got me leveling up, I'm obsessed. I bring the fire like I'm not possessed. My personnel and my clique is the best, there ain't no contest. Dar vienas pašnekovas mūsų, tai yra Ivanulė, rūkščiai važiuojantis sportininkas drifto pasaulyje. Sveikas gyvas. Šiandien pristatantis beje naują savo projektą, tai papasako, kodėl Nissaną iškeitė į naują automobilį. Žodžiu, projektas vyksta jau trejus metus. Tiesiog aš būtent šį kartą paprotė daug kam nepasakojau. Jis vyko paslapčia, bet paraleliai patruputį buvo lipdytas ir va dabar aš šiandien žmonėms. Klausimas iš tiesų dažnai užduodamas, nėra tokio vieno atsakymo, nes su Nissanu aš turėjau sezone daug problemų. Ir realiai pas sezonas buvo toks neskanus, jisai man gedo ir gedo. Ko pasiekoju, nusprendžiau pasirinkti tą kėbulą, kuris yra išdirbtas ir turi naujų gatavus sprendimus. Tai va šitie sprendimai mane ir traukė, nes nereikėjo išradinėti jokio dviračio, o tiesiog paimti, tvarkingai, gerai surinkti, viskas sudėti vieną visumą ir tada gaunasi, žinai. Tai ir papasakok mum plačiau apie naują projektą, kas jame yra sudėta naujo, kokie techniniai sprendimai, kuom ši mašina bus pranašesnė negu ta technika, kurią prieš tai turėjai. Žodžiu, taip yra. Prieš tai buvo irgi ganėtinai galingas variklis, buvo 1000 AG. O šitas variklis bus dar geresnis. Tai didesnė turbina, vėlyvesni vėlenėliai, fazė bus vėlyvesnė vėlenėlių. Tai bus, nu, manau, 1000 arklių galių, čia pavadinkim taip. Aišku, tiek arklių nereikia, mes galbūt dėl saugumo biškelį deforsuosime, padarysime mažiau, su mažiausiu jėgos lėgiu važiuosim. Ir galbūt kuo skiriasi tas automobilis nuo kitų, tai būtent galbūt vairo stiprintuvo siurblys nuo Toyota MR2 panaudotas. Tokių sprendimų mažai kas naudoja. Pavyzdžiui, kur kalbėjau standartiniai sprendimai, pavyzdžiui, priekį ERP važiuoklė, gale vaisvebas, Samsono dėžė RS90 naujausia. Tai va, tai žodžiu, nu yra gerų tokių sprendimų, kurie būtų. Nu ten, pavyzdžiui, kardanas jau ten toks jau rimtas dalykas, tai žodžiu. 3 metai ruoštas automobilis, aš teisingai suprantu. Jo, 3 metai, tai buvo daroma, pavadinkim taip, norėjau padaryti mašiną gerai, nes, pavyzdžiui, jeigu tu padarai vienoje vietoje, tarkim, prabangiai, kitoje vietoje pataupai, tai ta vieta dažniausiai ir lūžta. Šitoje mašinoje silpnų vietų jau kaip ir nėra. Realiai viskas pragalvota maksimaliai, kad būtų kuo geriau, kaip sakant, būtų galima išnaudoti tą pačią galią, tą patį vadomumą. Šį automobilį pamatysime kitame sezone, kaip suprantu, Pro lygoje. Vat ką šios naujos tau techninės galimybės suteikia, kartelė iškelta aukštai, kokie tikslai, planai, kaip esi pasiruošęs apskritai, buvo pauzė tavo sporto karjeroje su driftu, vos neiškeitė jį į ralį, papasakok plačiau apie tai. Jo, tai vat galiu čia plačiau papasakoti, nes iš tiesų, nemeluosiu, yra planas dabar kitiems metams tikrai važiuoti ralyje, pilną sezoną, A lygoj, irgi dar vieną kartelę aukščiau pakilti. O driftas man, nu, yra artimas sportas ir aš jį planuoju toliau važiuoti savo malonumui. Tai yra realiai, nu, pajausti, aš tą pasme noriu atvažiuoti, nejausti jokio streso, aš noriu atvažiuoti į trasą ir tiesiog važiuoti taip, kaip man patinka. Tą pasme varžybose, stengtis užimti kuo aukštesnį geresnį poziciją, bet negalvoti, nestrateguoti, ten kokias dramas veltis, o tiesiog važiuoti rūkščiai, tą pasme atiduoti save visą trasoje žiūrovams ir kad būtų taip wow efektas. Kada greičiausiai bus galima pamatyti tave trasoje kitais metais? Dabar žiūrėkit. Situacija yra tokia, kadangi planuoju važiuoti Lietuvoje, mano ir planas ir prioritetas yra Lietuva, tai mano 2 etapai, tai Kačerginė, Kuršėnai. Ir dabar klausimas yra, kaip su datomis, nes kurios datos skirtasi su raliu. Pasakysiu, kad tokį būtent įdomesnį dalyką, šitą mašiną paleista yra į pardavimą, tai, bet tai nereiškia, kad jeigu šią parduočiau, tai manyčiau nupirkti truputį pigesnį variantą ir galbūt vis tiek išvažiuoti trasą. Tai vat, planas yra važiuoti su šita, bet jeigu žmogus sumokės tokios pinigus, kokio aš noriu, tai būsiu laimingas važiuodamas ir kitą mašiną. Grįžtam šiek tiek prie ralio. Dauguma iš čia esančių sportininkų ralio šiek tiek prisibijo. Kokie niuansai, kokie skirtumai, kaip sulygintum driftą su rali, su ralio sportu, kas jame yra sunkiausia, įdomiausia, tau kokie iššūkiai? Jo, čia žinok, galiu papasakoti, iš tiesų labai įdomus dalykas ir tas ralis man gavosi taip neplanuotai, nes aš rinkausi šitą bolidą, nebuvo galbūt beteisingai pakankamai finansų, mane iki galo užbaigti taip, kaip aš noriu. Ir tada žiūri, pas mane buvo ralinė mašina, kurią buvo pasiruošęs žiemos etapams. Ir galvoju, kodėl nepabandžius ralyje. Atėjus į ralį, nu žinokit, ralistai taip nebuvo, taip kad ten nu, labai lauktų ir panašiai.
Tai taip atsargiai, atsargiai pradėjo su manim bendrauti ir jau sezono pabaigoje tapau, pavadinkim, jiems artimas. Bet ralis yra visai kitoks negu driftas. Kodėl? Todėl, kad, pavyzdžiui, aš į driftą esu pasinėręs visą galvą, lėkiu, stengiuosi maksimaliai save išnaudoti. Tai ralyje važiavau iš 10 balų, tai tarkim 6. Nes realiai ralyje reikia mąstyti, nes tu rizikuoji ne vien tik savo gyvybę, bet rizikuoji ir savo šturmano gyvybę. Ir tai yra, nu, realiai vyksta labai skaudžios avarijos. Ir aš jas, kaip pradėjau matyti, kad ten kiekvienas varžybas nebaigia 30% mašinų ir būna avarijos, kai lekia greituškė ir traukia žmonės iš mašinos. Nu, žinokit, truputėlį leidžia žmogui susimąstyti ir man toks įvyko, nu, lūžis, persikrovimas, galvoja, kad aš turiu, nu, save riboti ir važiuoti atsakingai, nes nu, tai yra rimtas sportas. Rally tikrai reikia didelių kiaušų, kad važiuoti tą prasme taip. Nes driftas taip, tu pasireidi, nusirauni, tai yra greitai saugios trasos, greitis gal maksimaliai iki 170-180, o rally 150 tarp medžių, lėkti siaurai, žinokit, spaudžia, kaip sakant, baimė. Kaip tu apibendrintum apskritai Lietuvos automobilių kultūrą, driftas, ralis, renginiai, drift reunion antri metai iš eilės? Faktas, kad pas lygis kyla, bet kaip tu matai šį sportą savo akimis dabar, tu jį kaip matėjai prieš tai, kokie palyginimai, kokios perspektyvos? Jo, žinokit, aš iš tiesų autosportininkas iki kaulų smegenų ir aš realiai pats save pozicionuosiu, kad ta prasme, aš gyvenu sportu. Ir mūsų sportas kyla. Mes turime nepildai 3 milijonus, o realiai pasiekime labai didžiulio aukštumų. Tiek pačiam drifte esame vieni iš geriausių pasaulyje. Aš to žodžio labai nebijau ir tai nebus kažkoks pasigyrimas, nes per visus kontinentus lietuviai duoda vaizdų ir visi mus kuo puikiausiai žino trasose, už trasos, kaip gamintojus, kaip pilotus, kaip konstruktorius. Tai žodžiu, tai iš tiesų yra didžiulis garbės reikalas mums. O mūsų pilotai, nu jie yra geri, žinok, jie auga. Nes kiekvienais metais pasikeitus mūsų federacijos sporto prezidentui atsirado toksai, pavadinkim, bendravimas federacijos su sportininkais. Tai kažkoks draugiškumas atsirado. Vienas su kitu pradėjo bėjoti, tu supranti, kad tasai einama bendro pasiekimumo. Aš asmeniškai, kai pamačiu, kad asfaltuoja kačiargą, nu ir realiai buvau laimingas, galvoju, nu pagaliau, nu, nes vieną kartą, kai važiavau su driftinė mašina, pamečiau spliterį, toks buvo pitas, galvoju, blemba ir vėl su ta dubėta trasa, nu nieko nenuvažiuosiu. Nes būdu išvažiavusi į ūsinį, natūralus pavydas, Latvijai 3 trasos, Estijoje 3 trasos, kurios, o Lietuvoje vienintelė ta sugriuvus, blemba. O kas beje vyksta su kačiarga? Aš nežinau, galbūt gal dauguma ir mūsų nežino, galėtum apšviesti, ar visas projektas yra vykdomas ir orientuotas į driftą, kiek ten vietos bus šiai sporto šakai. Aš manau, kad pagaliau asfaltas yra skirtas daugiau, manau, kad žiedui, nes Lietuvoje buvo realiai neįmanoma važiuoti žiedas, nes Lietuvos motociklistai negali važiuoti, nes prasta būklė sąlygoja didelį avaringumą, tada žiedininkai. Nu, drifteriai mes turėjom savo atkarpą ir ta mūsų atkarpa buvo, pavadinkim, galėtinai gerai išasfaltuota. Ir labai norėtųsi, kad tasai kačiarga taptų tokia multifunkcinių kompleksų. PVZ būtų viduje ten mažesnė drifto trasa, didžioji drifto trasa, ir tada, kad būtų tokių erdvių renginiams. Tai tada gaunasi, nu, toks uždaras ratas ir žmonės, nu, galėtų savo daugiau pasitreniruoti, nes treniruočių vietos nėra. Mes esame, turime su minimaliais resursais iš karto nuvažiuoti varžybas ir rodyti savo nu, meistriškumą, tai labai sunku. Aš iš tiesų džiaugiuosi šio žmogaus pasakytomis ir išdėstytomis mintimis, nes retas, kuris pagirti gali tiek mūsų sportą, tiek pačius tuos pačius mechaninius. Bet tai mes patys ir esam, mes ir esam tas sportas, kurį tenais darom. Dažnas lietuvis yra kuklus ir jis nepasakys tiesiai šviesiai taip, kaip yra. O tu nebijai eksperimentuoti, nebijai išradinėti kažką naujo, kas tau suteikia motivacijos būtent elgtis taip, būtent mąstyti ir daryti tai, ką darai. Dabar yra naujas projektas Porsche. Ketvirtadienį persivariau Porsche 944, turiu antrą Golfą, turiu BMW, turiu ralinį BMW ir žodžiu, prieš tai važiavau su Nissanu. Ir tada nu, visai nesuderinimi dalykai. Aš galiu pasakyti taip yra, kiekvienas būtent pasisemta patirtis
Tai ir ta ir motyvuojantis. Įdomus projektai, iššūkiai ir žmonių palaikymas. Nu taip, aš galbūt esu sąlyginis autosporto influenceris, bet aš stengiuosi vardant mūsų. Kažką parodyti, kažką išmokinti, kažką, ne tai, kad kažką sukonstravai ir pas save ten gražiai slėpi. Ne, tu sukonstruoji, parodai žmonėms ir tu žmonės motyvuoji kitiems daryti įdomius projektus. Jie žiūri, jie mato, jie mokosi, jie supranta, jiems paaiškini. Tai tik tais, kiekvieną dieną tai yra vis geriau ir geriau. Labai gerai paminėjai visą medijos kūrimą, turinį. Aš dažnai galvoju, kiek svarbu yra, kad nes būtinai driftas, bet kuri sporto šaka turėtų gerą marketingą, gerą reklamą, gerą visą tą pateikimą, ne tik trasoje. Jo, ne tik trasoje rezultatus. Kaip manai, visi video projektai ar tų pačių influencerių veikla, kaip stipriai turi įtakos tam sporto augimui, vystymusi, pripažinimui galų gale lietuvio akise? Jo, iš tiesų labai geras klausimas, nes būtent kuomet žmonės parodo teisingai, iš pozityviosios pusės, taip kai kurie žmonės iš to gyvena ir tikrai yra, būtent mes lietuvių turim patirties. Ir mes turime, padykim, žinias, know-how. Jeigu vienas garažas sukūrė, kitas garažas parodė, pasidalino, padarė bendrom dalykom ir tie tokie projektai, pažiūrėkim, šiandien parduoja. Mes irgi matom tokius, Nissanai, BMW, realiai labai daug. Ir nėra pas mus tokios vienos koncentracijos, kuri būtent eitų tik tais viena tekme. Ir žmonės, pavadinkim, iš šūdo spaudžia vašką. Tai taip. Ir tas ir yra įdomiausia, tas pats kelias. Aš, pavyzdžiui, irgi niekada neieškojau pas save lengvų kelių, kad va čia būtų reikia taip. Visada ieškojau tokių įdomesnių, kabinančių dalykų. Tai vat, ir aš kaip pats esu to sporte, dažnai bendrauju ir tokia ralyje. Ten yra kitokia kultūra, driftė dar vienokia. Ir kai parsineši iš kitos kultūros tų gerųjų būtent pusių, tikrai yra pačiam daug smagiau ir kai žmonės atina paspaudžia ranką, nes mes esam tie, kurie kūrėm, kurie važiuojam, kurie tą dalyką parodom, o tie žmonės, kurie yra už ekranų, jie atina paspaudžia laiką, uždeda pozityvų komentarą arba tiesiog pakritikuoja, nes iš kritikos gimsta, pavadinkim, tobulesni sprendimai, jeigu tai yra konstruktyvi. Ir dėl to mes judame į priekį, tai turime savo drive'ą ir bus lietuvis dėl to ir mėgsta. Aš labai džiaugiuosi, palaikau visą tai, ką jūs darote, linkiu visokeriopos sėkmės, pabaigai trumpas palinkėjimas visai kultūrai, visai auditorijai, kurie tave stebi, su kuriais tu dirbi ir galų gale naujų metų pabaiga. Žodžiu, būsiu labai, aš labai savotišką stilių turiu. Žodžiu, nebijokit spausti šūdo vašką. Žinau, kad kaip padeda daryti, kažkaip ir pasidaro. Tai žodžiu, geras palinkėjimas visiems, gerų švenčių ir manau bus ok. Super. Couldn't persuade me to give a diamond, this don't faze me. I got my Xbox, she can't play me. Money in a text box, I get paid. We the best.